Olibet. Lažybos, lošimo automatai. Sveiki, čia Lada Ginčas, Rytis Vyšniauskas, Rūtenis Paulauskas ir aš Šerminas Kutkauskas. Aptarsime temą, dar vieną, Donatas Motiejūnas, dar kartelį mūsų eteryje, turbūt jau daug kartų apkalbėtas žmogus, bet jisai pažadėjo Dariui Maskoliūnui, kad atvyks į rinktinę, kad atvyks ne tik galbūt į atranką prieš atranką į olimpiadą, bet ir į atranką į Europos čempionatą, tai reiškia per FIBA langus, kur, aišku, na, tokio žaidėjo pasirodymas tikrai, manau, parduotų ir bilietų turbūt visų pirma, Lietuvos krepšinio federacijai jisai būtų labai naudingas. Mes galbūt pamodeliuokime, ar yra Donatui Motiejūnui vietos rinktinėje, ar yra toje rinktinėje, kuri būtų optimali, tas dvyliktukas, kuris kovotų dėl olimpinių žaidynių, kuris važiuotų į olimpiadą, ar mes matome, kad žmogus žaidžiantis Kinijoje, kur krepšinis yra kitoks, taip švelniai pasakykim, gali čia galbūt prisitaikyti prie naujo vaidmenio. Rūtenį, tu, kiek žinau, neseniai žiūrėjai Kinijos lygą, gali ten papasakot, rytis, tai nežinau, ar naktim žiūri Kinijos lygą. Privengiu. Na, pirmas pozityvus labai dalykas, kad mes išgirdom, kad Donatas Motiejūnas pagaliau nori žaisti rinktinį ir tai be abejo susijęs su naujais vėjais, su nauja mūsų rinktinės administracija, galbūt taip sakyt, tai yra naujų trenerių. Kitas dalykas turbūt ir pats Donatas per rinktinių langus pasiilgo Lietuvos ir puikus šansas yra parvažiuoti čia. Ir aš manau, kad žaidžiant languose vadinamuose su Danija, berods su Belgija, jeigu neklystu, Donatui iš tikrųjų varžovų vargu ar bus tokiam pajėgiam žaidėjui. Kitas turbūt įdomesnis klausimas yra, kur Donatas žaidžia ir kaip jo įspūdingi rezultatai Kinijos lygoje atsispindės rinktinės žaidime, jeigu jisai be abejo toj rinktinėje bus. Tai trumpai teko matyti porą rungtynių pačioje Kinijoje, Šanchajų Sharks ir žaista buvo Pekine su Pekino Dax. Na, Donatas ten atrodo, kaip, pasakyčiau taip, kaip vyras žaidžiantis su jauniais, kuris turi visapusišką autoritetą. Jeigu Kinijos lygoje gali antram, ketvirtam kelinį žaisti tik tai vienas legionierius iš dviejų, tai be abejo žaidžia jisai komandai. Niunali, kuris yra geras žaidėjas, paprastai sodinamas yra ant suoliuko. Dėl ko? Dėl to, kad Donatas yra ir aukštas, ir na, Kinijoje pripažintas, gauna didžiausią kontraktą, gali atsikovoti kamuolius, gali įmesti metimus, gali pats persivaryti aikštelę, bet komandinio žaidimo, kas yra Lietuvos iš tikrųjų stiprybė, gynybos, kažkokio tai sisteminio požiūrio į krepšinį, aš toj lygoj nemačiau ir žaidžiant berods trečius metus toj lygoj, išmokti kažko tai naujo, nebent tu palaikai, na, kažkokiais tai būdais savo tą taktinį kažkokį tai išprusimą, na, tu ir esi vis dar geras žaidėjas. Todėl pasakysiu labai apibendrintai, Donatas yra dominuojantis žaidėjas Kinijos lygoj. Kinijos lyga, mano galva, yra nestipri, taktiniu ypatingai požiūriu, yra labai gera NBA, labai silpna NBA kopija pagal visą organizaciją ir pagal kontraktus, žaidžia be galo daug gerų žaidėjų, bet krepšinis ten yra visiškai kitoks. Na, ką pridurtumėt, kolega? Belieka pasikartoti, eilinį kartą šią temą jau daug sykių šnekėta, nuomonė nepasikeitė, nuomonė galėtų pakeisti tik pats Donatas Motiejūnas, jeigu pavyzdžiui jis žaistų solidų krepšinį Eurolygoje, arba galų gale pasirodys Lietuvos rinktinėje, įtikintų, kad yra verta savo vietos, išsikovotų ją ir padėtų Lietuvai pasiekti svarbių pergalių. Bet kol to nėra, mano nuomonė išlieka ta pati su tais pačiais argumentais. Pirmas argumentas iki šiol, net kol nebuvo Kinijos lygos žaidėjas, Donatas Motiejūnas nėra sužaidęs ne vieno tikrai gero turnyro Lietuvos rinktinėje. Visi turnyrai, kuriuose jis žaidė, pasižymėjo nestabilumu, gan chaotišku žaidimu, su vienomis galbūt geresnėmis rungtynėmis, bet visi kiti pasirodymai nebuvo tie, kur sakytum, kad čia yra vienas iš trijų ten ar keturių geriausių Lietuvos krepšininkų. Kitas argumentas, šiuo metu aš Donatą Motiejūną matau kaip ketvirtą geriausią centrą Lietuvoje po Jono Valančiūno, Domanto Sabonio ir Artūro Gudaičio. Ar reikia keturis centrus vežtis į trumpą turnyrą su 12 žaidėjų? Manau, kad ne. Jeigu
kažkuris patiria traumą ir iškrenta, tada, aišku, kitas klausimas atsilaisvina vieta, bet tada yra dar klausimas, ar Donato Motiejūno ambicijos jam leistų priimti 11-12 žmogaus vaidmenį Lietuvos nacionalinėje rinktinėje. Iš praeities pavyzdžių mes matom, kad turbūt nelabai jisai norėtų priimti tokį vaidmenį. Darius Maskoliūnas savo įžanginėje spaudos konferencijoje pasakė, kad Domanto Sabonio žaidimas kartu su Valančiūnu viename penkete šiuo metu nėra geras variantas ir jis to nemato. Bet jeigu, sakė, kad Motiejūną lyg tai ir mato ketvirtų, bet... Nesuprantu, jeigu Domantas Sabonis negali žaisti prie Jono Valančiūno, ką tiksliai duotų Donatas Motiejūnas, ko negali duoti Domantas Sabonis? Sabonis Indianoje pataiko iš vidutinio nuotolio, meta ir tritaškius, kovoja dėl atšokusių kamuolių, pakankamai mobilus gynyboje. Donatas Motiejūnas, ta jo geriausia versija iš Houston Rockets laikų buvo, pasižymėjo tuo lengvumu, praplėsdavo puolimą, dabar jis yra lėtesnis, galbūt fiziškai stipresnis, daug dirba individualiai ir aš tikrai iš ne vieno žmogaus girdėjau, kad yra žmogus daug dirbantis, daug į save investuojantis ir viskas yra ok. Aš nieko prieš Donatą Motiejūną neturiu, kad tik jam gerai klostytųsi karjera ir jeigu jis bus rinktinėje, kad tik būtų naudingas. Bet aš jį matau šiuo metu kaip ketvirtą centrą Lietuvoje ir aš nematau prasmės vežtis 4 centrus į trumpą turnyrą. Aš irgi vat, galvoju, ar gali tai būti žaidėjas ketvirto numerio pozicijoje, nes visada čia buvo tas mitas, kad, na, kad kažkada gal ir nebuvo, kažkada Donatas Motiejūnas tikrai labai neblogai pataikydavo iš tolimos distancijos, dabar pasižiūrėjau Kinijoje į skaičius, 31-2% iš toli, tai yra toks Žalgirio pataikymas Eurolygoje bendras, kuriuo mes skundžiamės, ar ne, tai, tai ar tas pataikymas yra toks, kur tu gali duoti žaidėjui ir sakyti, kad jisai jau labai ten praplečia tą žaidimą, nežinau, aišku, tas jo judesių arsenalas, kuris dažnai yra pastebimas, tikrai tai yra žaidėjas, kuris kartais gali tada tokio skirtingo centro amplua įnešti, ar ne, jeigu mes turime Joną Valančiūną, kuris daugiau vis tiek, na, jėga paremtas žaidėjas, galbūt iš pick and roll daugiau tas savo taškus darosi, dėl kamuolių atkovoja ir taip toliau, tai nėra galbūt labai platų arsenalą ar ne turintis po krepšių žaidėjas, na, tas Motiejūnas yra kitoks, jisai galbūt galėtų kitomis spalvomis šiek tiek nudažyti Lietuvos rinktinę, bet didžiausias turbūt klaustukas visgi būtent ir išlieka man irgi, vat, ką Rytis paminėjo, ar Donatas Motiejūnas gali psichologiškai su tuo susitaikyti, kad jis nebus čia esminė figūra, kad čia nebus žaidimas konstruojamas aplinky, kad jis galbūt gali kai kuriuose rungtynėse pakilti nuo suolo tik tai iš vis labai labai trumpą laikotarpį, sužaisti labai labai su konkrečiom užduotim ir viskas. Tai vat čia man yra turbūt didžiausias klausimas. Na, neskubėčiau aš iš tikrųjų vertinti, kaip galėtų būti. Mes tą senesnę Donato Motiejūno versiją gal ir turėtumėm jau pamiršti. Donato Motiejūno charakteris irgi keičiasi. Žmogus artėja prie 30-mečio ir tiek, kiek Kinijos lyga yra savo konkurencingumu grūtinanti lyga, tikrai nenoriu pasakyti, kad taktinė prasme, kaip Eurolyga jinai stipri, bet dėl konkurencijos tai tikrai yra na, brutali, sunki lyga, ten laimėti yra labai sunku. Tai man atrodo, kad jis šioje srity yra ūktelėjęs, fiziškai mano galva atrodo tikrai labai gerai. Kai buvo universalus, tai gal panašiai ir liko, nors žaidžia akivaizdžiai penkto numerio pozicijoje kaip centras. Daugiau, aišku, daro tą vienpusiškai mesdamas daugiausia kablių, nežaidžia kažkur tai giliai po krepšių, žaidžia ir veidų yra šiek tiek atsitraukęs nugarą į krepšį. Na, vėlgi svarstymai leidžia iš tikrųjų galvoti, kad pamatyti reikia. Ir pamatyti reikia na, ir šalia Domanto Sabonio, ir šalia Artūro Gudaičio. Ir aš manau, kad Lietuvos ta komanda rinktinė, jinai visada būdavo gera ne tiek, kiek turi stiprių žmonių, bet kiek apjungiantis tikslas visus suvienyje. Ir kiek jinai sugeba na, turėti tą chemiją gerą, kur vienas kitam neskaičiuoja ir neprikaišė minučių, bet džiaugiasi už kiekvieno sėkmingą veiksmą. Tai jeigu Donatas integruosis į šitą tokią aplinką, aš manau, kad jisai gali duoti naudos komandai. Net ir būti rezerve, kai reiks pamojuoti rankšluosčiu, atsistoti, paploti, būti tuo suolo žmogum, o įėjęs į aikštelę nesugadinti, aš manau, kad būtų tikrai labai mums po daugelio metų gera matyti pačius stipriausius. Aš manau, kad jeigu suvažiuoja visi stipriausiai į rinktinę stovyklą, tai klausimą reikia kelti ne
Donatas Motiejūnas, kokį vaidmenį užims, ką jam numatęs Darius Maskoliūnas, o jam reikia užsikovoti vietą. Taip, konkuruoti būtent. Taip. Tai nebūtų garantuota vieta dvyliktuke. Na, turbūt jau pasaulio čempionas parodė, kad Pauliaus Jankūno laikai rinktinėje baigėsi, jį turbūt reikės jau eliminuoti iš to. Ne tik pasaulio čempionatas, turbūt ir šis Eurolygos sezonas. Jo, nu, reikia suprasti, kad veteranui jau keičiasi laikas ir na, rinktinėje jau yra jaunesni, yra galingi žaidėjai. Jo, bet vyrai, jeigu mes turim keturis didelius, nu, su keturi, su dviem dideliais aikštelėje šiuolaikiniam krepšiniui, nu, nelabai yra faktas, ką veikti. Faktas, aš tą patį ir sakau, ir nu, kaip ten bebūtų, Eurolygos elitinis centras ir du stiprus NBA centrai, man atrodo, geriau nei bet kuris Kinijos lygos žaidėjas. Ir mes šiuo metu turime du puikius aukštaūgius NBA lygoje. Ir jeigu jis sveikas, turime tikrą žvėrį Eurolygoje Artūrą Gudaitį. Jis įspūdingai atrodė iki kryžminių raiščių traumos. Panašu, kad visai gerai po jos atsigavo, vėl turėjo traumelę, kas aišku nemalonu, bet vėl žaidžia, vėl įsilieja į Milano ekipą ir manau, kad pilnai pasiruošęs Artūras Gudaitis irgi yra geresnė opcija. Na, visas tas paveikslas, aš manau, pasimatysiu sezono pabaigoje, galų gale mes pamatysim, atvyk žmogus į stovyklą, ar ne. Manau, kad po tų metų, kurios, na, čia daug visokių temų buvo eskaluojama aplink Donatą Motiejūną, aš manau, kad ir jam yra noras įrodyti, yra noras pasirodyti Lietuvos, sakykim, publikai, yra noras, na, užsivilti tuos rinktinės marškinėlius, jisai niekada ir nesakė, kad jisai nenori žaisti rinktinėje, ten buvo kažkokie konfliktai, mes jau juos galbūt senai ir pamiršome, bet visų pirma, turbūt atvažiuoja į stovyklą, kaip ir jis sako, konkuruoji, galbūt ir treneriai žiūri, kaip jie gali išnaudoti savo žaidėjus, savo geriausias žaidėjus, kaip jie gali kartu žaisti, gali, negali ir tada matai, jeigu matai, kad na, niekas visiškai nesigauna, matai, kad yra kiti žmonės, kurie centro pozicijoje galbūt tuo metu yra geresni, na tai tiesiog atkabini galbūt kaip 13 žmogų, galbūt skausminga, galbūt dar kartą vėl gali tai pavirsti vėl kažkokiu konfliktu, bet na tada jau ryši galbūt tas kalbas, kaip sakant, ir viskas, bet konkurencija yra normalus. Išlieka tas pats, kad nei 2017, nei 2014, nei 2013 aš nieko gero nepamačiau iš Donato Motiejūno Lietuvos nacionalinėje rinktinėje. Tiesiog, galbūt buvo vienas kažkokios rinktinės su Vokietija, kur pavyko puolime surinkti rodiklius ir sužaisti šiek tiek stipriau, bet visose kitose turnyruose aš nepamačiau, kad tai būtų žvaigždė, bent jau tiek, kiek apie ją kalbama, kaip apie didelę žvaigždę. Tai belieka palinkėti tik tai stiprybės Dariui Maskoliūnui ir tuo pačiu Donatui Motiejūnui. Taip, taip. Jokios abejonės. Tai buvo laida Ginčas. Gražių jums švenčių, gražaus šventinio laikotarpio. Iki.